Labas vakaras, sveikinasi ketvirtadienio dviračio žinios. Sveikiname su pusiaužiemiu, kas reiškia, kad dar liko tiek pat, kiek ištvėrėme. Prezidentas Nausėda pakeitė nuomonę dėl pilietybės skirimo šokėjant ledo Alison Reed. Užtruko beveik visą kadenciją, bet prezidentas išmoko pakeisti nuomonę. Jei sugebėjo pakeisti savo, gal sugebės pakeisti ir Gabrieliaus Landsbergio nuomonę dėl ambasadoriaus Lenkijoje? O štai kokias keistas ir nepakeičiamas nuomonės sudėjome į šio vakaro laidą. Živilė Pinskuvienė prezidento rinkimuose nori dalyvauti su sceniniu pseudonimu. Savivaldybė kovai su varvekliais nori pasitelkti dronus. Specialistai sako, kad vis tiek nieko nėra geriau už šluotkotį. Palanga nuo kitų metų nebeįsileis vyresnių nei 60 metų žmonių. Kai Mantas Varaška pasitraukė iš prezidento rinkimų, pareiškęs, kad regionų partijos parama buvo apsimestinė, pasklido kalbos, kad savo kandidatūrą iškels Širvintų merė Živilė Pinskuvienė. Ambicijos politikoje yra svarbus dalykas, bet kas praneš širvintiškiams, kad jie gali netekti savo puikiosios merės. Veidrodėlį, veidrodėlį. Pasakyk. O, Živiliuk, mes apie tai jau 100 kartų kalbėjom, aš nesu internetas. Man reikia informacijos, kurios nėra internete, o kuri yra manyje. Tau neatrodo, kad aš esu tiesiog per gera širvintams, na, kaip politikė, nu, kaip merė. Tai tu čia apie tą Porsche automobilį, kurio senukas važinėja tik sekmadieniais. Tu apie Pinskų? Taip, čia tokia nu metafa. Nežinau, o tau neatrodo, kad galbūt aš tinku labiau platesniems politikos vandenims, nes būdama tik Širvintų ir tik merė, nu, galima sakyti, aš save labai riboju. Prašau. Labadiena, gerbiama merė, galiu? Oi, žinoma, žinoma, aš visada rasiu laiko geriesiems Širvintų krašto žmonėms. Tai kad aš vienas. Vienas. Tai kokia problema vienas atnešė? Čia jums. Nepanaši problema. Čia gėlės jums. O kokia proga? Nes tik Pinskus man be progos gėlės dovanoja, po to tikėdamasis, kad gaus progą. Mėla merė, mes Širvintų krašto žmonės. Gerieji Širvintų krašto žmonės. Tai su tokia merė, tai bet kas pasidarys geras. Žodžiu, mes esame jums labai dėkingi, jūs dėl mūsų tiek daug padarėte, jūs buvote tikra likimo dovana Širvintams. Ačiū. Mes jūsų niekada nepamiršime, jūs visada būsite mūsų širdise ir sekcijose. Sekcijose? Tai kas antram Širvintų krašto salione, už sekcijos stiklo stovė arba jūsų nuotrauka, arba kalendoriukas. Pas mane asmeniškai tai ir yra jūsų va, tas kalendoriukas, bet jisai dirba kaip nuotrauka. A, labai malonu, bet kodėl jūs man dėkojate ir dar su gėlėmis? Na, taigi visos Širvintos išneka, kad jūsgi mus paliekat, kad jūs eisite į prezidento rinkimus ir kad Širvintas jūs jau išaugot. Taip kalba žmonės. Panašiai. Moteriškės prie parduotuvės sakė, kad jeigu netenkina jaunas vyras, tai moteris turi viską pasidaryti pati. Kaip suprantu, jos kalbėjo apie vibrašką. Varašką? Gerasis Širvintų krašto žmogau. O žmonės labai liūdė apie tai kalbėdami? Liūdė. Žmonės. People. Na, suprantat, be jūsų, tai Širvintos bus tik tai nuoroda prie autostrados Vilnius Panevėžys. O jūs atėjote su gėlėm prašyti, kad aš nepalikčiau Širvintų, kad nekelčiau savo kandidatūros į prezidentus? Ne, mes tik atėjom jums padėkoti už gerą darbą, mesgi negalim jums prieštarauti, jeigu jau apsisprendėt. Tai kodėl negalit, žinoma, galit? Prieštarauti? Jums? Nu kada Širvintose taip galima? Neskubinkime įvykiu, aš kol kas jūsų nepalieku. Geriau palikit iš karto, žinot, išsiskirimas tai kaip pleistras, geriau nuplėšti iš karto, negu kad kamkink plėšiant po truputį. Aš ne pleistras. Mums bus per skaudu dar jūs čia matyti ir žinoti, kad netrukus mus paliksite. Geriau išvykite jau dabar. Mes iškentėsim, nors bus nelengva. Pala, pala, pala. Gerasis Širvintų krašto žmogau. Jūs čia manęs prašote, kad aš palikčiau Širvintas. Taip, tai yra ne.
Mes norėtume, kad jūs liktumėte mūsų merė, bet mes puikiai suprantame, kad Širvintos nebegali jums duoti tiek, kiek esate nusipelnusi, jūs virto geresniu. Bet jūs galite gi prašyti, tik paprašyti, kad aš likčiau jūsų merė. Na, bet tai bus nesąžininga, jūs gi ir taip mums pastatėt baseiną. Nu, tai gerai, tai galite sakyti, kad jeigu nebus manęs, tai nebus kam pakeisti baseinę vandens. Ne, nu mūsų santykių pagrindas negali būti kažkokia tai santechnika. Tai sakykite, kad nebus kam puošti kalėdų eglės, gražiausios. Tai sakykite, kad bus kam sakyti sveikinimo žmonėms. Jūs nesinervuokit šitaip, taigi pasamdysim aktorę kokią ir šimtamečių senukus aplankys. Šimtamečiams gi koks skirtumas? Svarbu, kad atvažiuotų gražiai apsirengusi, skaniai kvepinti tėtą ir atvežtų bankucheną. Žodžiu, mes jau susitaikėm. Gerai. Atvirai šnekant, mes su Pinskum dar nesame sutarę, kuris iš mūsų labiau tiktų prezidento rinkimams. Tai kita bu, tas, kas liks antras, gi vis tiek bus pirmas, arba pirmoji šalies ponė, arba ponas. Bet kaip jūs įsivaizduojate gyvenimą Širvintose be manęs? Neįsivaizduoju, todėl bus surprizas. Kaip beveik niekas neatsimena, kokios Širvintos buvo iki jūsų. Buvo be baseino. Tai žodžiu, dar kartą ačiū jums už viską. Ai, tiesa, jau kai ruošitės išvažinėti, tai būtinai perspėkit, mes Širvintiškiai padarysim didelę grandinę, kad palydėti jūs iki autostrados. Ačiū, bet žinau, ne, reikia, kad ir kaip skaudu, bet mes puikiai suprantam, jūs verta daugiau. Kai tapsite prezidente arba pirmąją ponę, aplankykite mus kada nors. Įsivaizduoju, Širvintiškį prisileido mintį, kad aš galiu būti ne merė. Nežiūrėk tu čia taip į mane, aš irgi apakęs. Na, Žiūrys, kodėl mes beveik nekalbam apie ateitį? Žiūrėk, mūsų prodiuseriai jau seniai taip aiškiai yra pasakę, kad garaskopo mūsų laidoj tikrai nebus. Ale tamsta, koks tai aikštingas kaip skorpioną. Bet aš ne apie garaskopus. Aš apie matematinę demografiją ir demografinę matematiką. A, tai paprašyčiau smulkiau tada. Ne tik atsivaime smulkiau ir gaunasi. Šitas mokslininkai paskaičiavo, kad po 25 metų ant Lietuvos gyvens tik tais 2,2 milijono žmonių. Tai Lietuva mažėja. Nu tai vat, kompaktiškėja. Bet spėju, kad dabar bus jūsų opusas apie dauginimosi prasme. Privalumus ir būdus ir su daugybė praktinių patarimų, katros mūsų montuotojas vis tiek privalės iškirpti. Ne, aš netikiu lietuvačių gimdyklinių proveržių. Bet siūlo pagalvoti apie infrastruktūros pritaikinimą ateities realijams. Kokį pritaikinimą? Nu, aš ką tik tais pats citavau mokslininkus, kurie kalba apie lietuvėlės, kad mūsų mažėja, kad mažesnį. Tai aš ir sakau, tai pradėkim ir mažinti infrastruktūrą viską. Nu, tų didelių troleibusų pereikim prie mažukų mikriukų. Mažiau, nes mažiau bus viešojo transporto keleivių naudotojų. Nu, nestatykim dangoraižių, nestatykim iš vis net šitų. 5 aukštų nestatykim, jau nekalbant apie 9. 3 aukštai ir maks, ir viskas. Net jeigu tu avulis esi, vis tiek nedaugiau. Tai apie Seimo ir ministerijų važinimą, tai matomai turbūt iš vis nekalbėsim. Čia yra taip vadinamas kas be ko. Tačiau jau šiandien turėtume perėti prie krepšinio 3-3. Nes jau greit jau 12 vyrų rinktinė jau nebesirankėsim. A 3 visi darasim. Nu tai da pasiūlykite ir nacionalinio stadiono kėdžių skaičių sumažinti. Nebūtinai. Tokiu būdu atvyktų statyba. Nes su tokia populiacija mes stadionų vis tiek neužpildysim niekaip. Nu, gyventojų skaičiaus mažėjimas palies visus. Bet ypač audrų giržada. A kodėl ypač? Na kas Lietuvoje organizuoja Eurovizijos atranką? Audrus giržadas? Dabar kiekvieną šeštadienį atranka, da atranka, atranka, da atranka, atranka, ranka plauna. A jeigu tai bus mažiau gyventojų, tai mažiau į atrankų bus? Per 2 transliacijas savo atstovų išsirinksim. Ilgesniam transliacijams neužteks tiesiog atlikėjų. Kviesim legionierius. Nu, legionierius, nu, kad reiks kviesti greitų laikų ne tik Eurovizijai, bet ir reprodukcijai. A norit papasakosiu jums, kaip Kursurskė neapvaisinau. Matau, norit. Buvo taip, reiškis. Ir matau, kad jau pats, nu, jau laukiasi. Jo. Nu, taip ir buvo, žinok. Prasidėjęs atlydys, pastatus papuošė varvekliais. Tai, žinoma, sukėlė galvos skausmą. Kai kam net tiesioginė prasme, nes varvekliai krenta ant žmonių. Varvekliai tai ne ledukas limonade. Kaip miestai kovojo su varvekliais, netrukus mūsų reportaže.
Kai sinoptikai įspėja apie kritulius, tai svarbu tinkamai apsirengti. Bet kai apie kritulius ima kalbėti draudikai, tada jau reikalas išties rimtas. Dabar kaip tik susidurėme su tokia situacija, kai ant pastatų kabo varvekliai. Pusė bėdos, jei tik kabo. Bet kartais jie ir nukrenta. Apie varveklius šiandien kalbame su profesionaliu varveklių daužytoju. Labą dieną. Labą dieną, žiūrim, ką turim. Ten viršui dar nedaužau, tai tu čia panienka nestovė. O tu matau be šalmoso. Toj. Užsidėk, nes čia yra labai pavojinga, žiūrim, ką turim. Dabar, žiūrėk, dabar porą žingsnių paeinam. Taip. Čia bus siaubinga momentą. Aha, dabar, gerai. Dabar atargiai. Taip, oi. Viską, matai varveklis? Matau. Nu, žiūrėk, ir... Хавас! Пожилейте! Pasisekau, nepasisekau. O tai sakykit, ar daug darbo turi tie varveklių daužytojai? Pasisekau, nepasisekau langą, papiršau. Ponė, nepabėgit, bokštelės biškį sugedo. Ką klausit manęs? Tai klausiu, ar daug darbo turit? Ai, nu, žiūrim, kad turim. Ai, darbo yra. Bet man, žinokit, šitas darbas patinka. Aš mielai kasdien lipčiau į daužyčią, šitas varveklius. Varveklį, žiūrim, kad turim, žinokit, yra mano aistra. Galima sakyti, kad dėl varveklių aš ir pasirinkau šitą karjerą. Arba kitaip pasakant, žiūrim, kad turim šitą karjerą pasirinko mane. O kaip tai? Va taip, taip. Nu, varveklį, tai yra vaikystėje. Labai dažnai nusilauždavau varveklį ir visą sučiulpdavau. Nu, jeigu, pavyzdžiui, žinau, kad rytoj mokykloje bus kontrolinis koks, arba, nu, kokia matematika paspręs reikia, tai iš vakaro prisirydavau varveklių. Žiūrim, kad turim arite. Angina baisiausia. Į taip išsisukdavau nuo daug kontrolinių. Tai reiškia, kad po mokyklos šito pabaigimosi buvau visai tinkamas eiti į kiemsargius. Va. Aha, tai kai varveklių nėra, jūs esate kiemsargis. Jo, žiūrim, kad turim, žinote, pasakysiu, kiemsargio profesijoje yra į daug labai neįdomių darbų. Kaip, pavyzdžiui, grebti lapus, pūsti lapus, šloti lapus. Žodžiu, lapai tai man nepatinka, ne? Man patinka, bet kai ateina į žemą, atlydys, į kai auga, varvekliai auga, ir tada man patinka jos daužyti visai. Tai norit pasakyti, kad šitas darbas jums kaip ir patinka? Labai. Aš tada darbę jaučiuosi pakilėtas. Nu, pasilipu, čia humora tokia. Žiūrim, kad turim varveklis, žinokitės. Daužo, čia filmuoja mane, varveklis daužo tik tai elitinės grindos pajėgos. А кити, которые не элитные, ты анжели гатвю друска барсто и виска, тем барсто. А аж дирбу скидрявся дарба по сауле. Ну, не бент лядас ира гелтонас. Ну, тогда китас рейкалас. Ага, у него и сутен вершуя тарпту варвяклю. Жорим которым. Ten aš jaučiuosi kaip ledlaužys, va, todėl be baimės. Ir žiūrim, kad turim, kai daužau varveklinius šitos talaktytus, aš tada galvoju apie Titaniką. O kodėl? A todėl, kad čia yra kerštas ledui. Šitie aisbergo giminaičiai šito, kur Titanika paskandinasi, man čia nieko nedaužys. O būna taip, kad apdaužo? Nu, žiūrim, kad turim. Kol bus nerenovuotų namų, tol bus varveklių. Tol aš turėsiu darbo. Nuo normalaus renovuotų namo, tai varveklis gininutysta, a ne? Todėl man baisu, kad Gedimino prospekte tiek daug brangių traktorių stovi. Ašgi žinau, kurių pastatų stogai yra neapšiltyti. Va, kai dėsą sulkia į apgadys brangią techniką. Žiūrim, ką turim. O būna taip, kad tenka dirbti ir viršvalandžius? Būna, ypač dabar, kai apsiniaukia. Žiūrim, ką turim. Didžiausi varveklių priešai esame aš ir Saulutė. A va, Saulutė dabar nesirodo, todėl man visas krūvis jį patenka. Bet aš žiūrim, kad turim nesiskundžiu. Tik visada aš ten, kai pasilipu ten aukštai viršūn, galvoju, nu kodėl tie ledo gabalai dabar yra vadinami varvekliais? O kodėl negerai? Nu, žiūrim, kad turim, žinote, varveklis tai yra tokia būsina, kaip prostata padidėja į viską užspaudžia. A šitos aš vadinčiau kabukį. Nes kabo.
Ne, nes tikrą spektaklį žiūrėti, kaip jie krenta, kai stuktelių plaktuku. Žiūrim, kad turi... Ding-dong, ding-dong, ding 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 Ding-ding-ding. Vėl iš naujo. O gal sulik klimato kaita varvekliai, kaip toks reiškinys visai išnyks ateityje? Nu, žiūrim, kad turim. Kaip dabar atsimenu. Anksčiau būdavo... Tik pavasarėjant, kai jau saulūtė šitą būdiną svietą, reikėdavo lipti, padaužyti tos varveklius. A pastaruoju metu tai atlydžiai būna į po 3, į po 4, į po 5, į po 6 kartus per sezoną. O sakykit, vat, kokį didžiausią varveklį jums yra tekę nudaužti? Nu, žiūrėm, kad turim, čia pasakysiu, nedidis svarbu. Bet aš esu, pavyzdžiui, daužęs tokį varveklį, Nu, nuo 5 aukšto iki pat grindinio. Jautiesi tada, kaip koks Amundsenas, koks Antarktidos tyrinėtojas, ledo šalies burtininkas, pasakysiu. A dar vat esu daužęs varveklius Antakalnyje nuo rašytojų namo. Tai ten gyvenęs poetas apie tą varveklį, kurį aš daužiau, net visą šitą eilėraštį parašė. Oho, kaip įdomu, gal pamenat kokį? Reiškia, šiaip prasideda, po mano langų kabo dydis, varbeklis, nelik būliaus. A toliau nepamenu kažkaip. Ai, tai nepamenat, gal ir tiek to. O pabaigai gal turėtumėt kokį nors patarimų žmonėms dėl varveklių? Nu, žiūrėm, kad turim žmogai. Čia į jumis pasikreipiu. Visi žino, kad lipti ant ledo, Yra pavojinga, nes ledas gali padaryti trekštį, tada bulbulį arba pukštį. Bet atminkite, kad ko ledas aukščiau, to jis yra pavojingesnis. Pavyzdžiui, varveklis yra laukinis į neprognozuojamas žvėris. Vat pamatėt varveklį, įneikit artin, pasitraukite, nerzinkit jo, taip sakant, kvieskite mane. Arba jeigu, pavyzdžiui, išgirdote kapt, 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 tai jau galima įtarti, kad atsėlino varveklis ir jau nori jūs, kaip sakant, pulti. Labai ačiū už atsakymus ir patarimus. Kalbėjome su kiemsargiu ir varveklių daužytoju. Saugokite save ir savo turtą. Žinot, kaip pasakysiu. Jeigu varveklis jums nukris ant galvos, tai čia, žinokitės, yra rimta. Neužteks, ką nors pridėti šalto, nes pats varveklis yra šaltas. Ir geriau, žinot, lipsiu viršų, nes mačiau ten kažkas tai blizga matyt, koksai varveklis slepiasi. Žiūrim, kad turim, sėkmės visi, saugokit save ir iki kito pasimatymosi. Sėkmės jums. Gerbiamas Sūrski, turim pakonstantuoti vieną tokį konstantavimą. Oi, konstantavimas. Negaliu gyventi konstantavimą. Vis tai konstantuoju. Įpratys kaip ir internetas. Ką šį kartą su jumis konstantuoju? Na, tai konstantuojam, kad Lietuva tampa normalia vakarietiška valstybė su visomis to gerovės išvadomis. Lietuva sensta. Sensta neabejotinai ir nenumaldomai. Ir jūs jau senukas, visai toks ir Sūrskinė jau senukas. Na, šiaip, aš net... Miltai byra jau, tik aš vienas toks vis dar, toks energetiškas ir jaunas. Žiūrėk, ne apie mūdų ir apie mums artimą aplinką noriu pakalbėti. Jūsų žiniai tyrimai rodo, kad artimiausios 12 metų senukų daugės visose savivaldybėse, išskyrus Palangą. Tiktais Palanga? Tiktais Palanga, taip. Nu, tai leisiu savo, tada aš labai atsiprašydamas jūsų paklausti, o kur dingo visos Palangos senės? Ką jūs kėl pro langą visos vieną paskui kitą iškryto, kaip gerbiamų Harmsų novėliai? Nu, gal tiesiog Palanga vis dar geba daugiau pritraukti jaunimo. Nu, tai gal tada skubiai reikia keisti istorinės tiesas? Kokias dar istorinės tiesas? Nu, kaip jūs galit neatsiminti kretinizmo pelę? Nu, taigi dar gerbiami žasai įkelia visiems į galvas, kad Palanga yra močiučių. Močiučių Palanga yra. Nu, buvo tokia daina, bet labai seniai. Tai va būtent. O tai kaip dabar, pavyzdžiui, gaunasi? Kad visa Lietuva yra močiučių?
visą Lietuvą. O Palanga? O ne. Tai gal reikia pakeisti dainos pavadinimą iš Palanga močiučių į Lietuvą močiučių ir viskas išspręsta. Jūs iš dainos žodžių neišmesit ir problemas tokiu būdu neišspręsit. Net jei ir pakeisim pavadinimą, ekonominė problema vis tik paliks. Kokia ekonominė problema? Nu taigi nyksta visas sektoras. Sektoras močiučių, kurios siūlo tau už 10 eurų prisiglausti jos šuns būdoj 100 metrų nuo jūros. Tai vat ką su tom sektorium darysim? Nu tai tiesiog pereisim į legalias apgyvendinimo vietą su bent jau minimaliais kažkokiais tais patogumais. Aha, ir sunaikinsim tradiciją? Nu jau ne, šito tai tikrai nebus. To jau pats skambinsim į socialinės apsaugos ir darbo ministeriją ir reikalausim, kad būtų įgyvendinta privalomoji būdu Palangos užpildymų babomis kvota. Na tai prašau, skambinkit. Gal pirmai nueikim į Šeškinės turgelį, nes kalba, kad ten vienam aklajam padovanojo mėgštą šaliką. Na pas ūkininkus kavos pagersim. Žinokit, jūs pamatysit Lenino prospekte. Žinokit, vieni lavonai hipsterių, žinokit, pampersus išsigandė visi, latytės prisigerėtė su džinsiukais, miršta gatvės, žinokit. Taip, išsigando. Jo, man taip Janutė nesakė. Labą dieną, mano pašnekovė branginien. Nu, išlyskite pagaliau jūs iš to telefono, kaip kokia nesubrendėlė paugliukė. Nu, kaip šiaip dabar, pažiūrėkite, pakelkite galą, koks grožis aplinkui. Pušys, debesis, skruzdės, kuodai, šuo, kažkoks bernas ir aš. Na, labą dieną, ponia. Aš tik tai patikslinsiu, kad aš ne šiaip savo lindžiu telefone, aš seku labai svarbias naujienas. Na, aš jau norėčiau paidamauti, kas čia tokio svarbiausia tokio nutiko, kad jūs jau apie tai neinformuota negalėtumėt savo sėkmingai toliau gyventi? Nu, prakalbėkit, ką jau čia dabar tokio perskaitėt? Ką? Perskaičiau, cituoju, kad Europa stoja į kovą su žaliuoju smegenų plovimu. Ale, tu matai. Taip žmogutis stipriai prisidirba, sakyčiau, ant visos Europos. Palaukit, ponė, apie ką jūs čia? Nu, tai kai apie ką? Aš apie Karbauskį. Nu, jis šitiek jau daug metų su savo tais valstiečiais žaliais smegenys visiem aplinkui pliauna, kad pagaliau net visa Europa paėmė ir neapsikentė. Ne, palaukit, ponė, čia visai ne apie tai. Žaliuoju smegenų plovimu vadinama tokia situacija, kai yra pardavinėjama ne ekologiška produkcija, nors gamintojai iš tikrųjų meluoja ir produkcija nėra draugiška gamtai. Aš norėčiau pasitikslinti. Nu, PVZ, jeigu aš vasarom pardavinėjau grybus ir uogas, kurį pati prigrybavau, uogavau ir šalia greitkelio surinktus pardavinėjau. Ir visiems pasakau, kad čia yra viskas ekologiška. Tai aš kiek suprantu, aš irgi čia pažeidinėtoje gaunasi. Nu taip jau išeitų. Tai kas dabar bus? Nu tai aš dabar nebežinau, kas su jumis bus, bet jau visi verslininkai Europoje nuo šiol turės pateikti mokslinius įrodymus, kad jų produkcija yra tikrai ekologiška. Nu, brangenybė, aš nesupratau, paaiškinkit. Tai dabar, o iš kur man tą mokslininką miške šalia greitkelio ištraukti? Nu, tai ką, aš dabar turiu eiti grybauti ir rogauti ir šalia pasiimti mokslininką, kartu jį vestis? Nu, tai gal ir nieko. Būna ginugai pasitaiko, ne, tarp tų mokslininkų ir visai tokių dailių vyrų. Eini į kokį Marių Čepulį kartu vėdėsi. Kokia puiki jūsų idėja! Man tikrai pats laikas yra jau ekologizuotis. Nu, jeigu norit, galima, žinau, eiti kartu, nu, tik malonėkite labai jau, žinot, Čepulio mano nekybinti. Jūs galite pasiimti tą Selemoną Paltanavičių. Žinokit, bendrau, labai fainas, malonus dėdukas. Duok jam tik tai apie bites ir drugelius pakalbėti. Varo be sustojimo. No. Ačiū žiūrėjusiems. Šiandien tiek. Rytoj yra tarptautinė muitininkų diena. Tad jei eisite ar būsite vedamas pro muitinę, nepamirškite pasveikyti ten dirbančių žmonių. O mes atsisveikiname iki sekmadienio, kai pasimatysime savaitėje su dviračio žiniomis. Iki!